Seminaras apie nuteisinamą tikėjimą. Margaret Davis, antra dalis. Žinote, kartais žmonės ateina į pirmą susitikimą, kurį ką tik baigėme, ir jie neteina į sekantį susitikimą, kur aš rodau, kaip tai veikia. Ypatingai dažnai žmonės nepasilieka paskutiniuose dviejose susitikimuose, kurie padeda suprasti, kaip nugalėti ir kas vyksta, jeigu jie krenta. Po to jie sako, kad aš skelbiu evangeliją, pagal kurią neįmanoma gyventi. Bet tai netiesa. Jeigu mes suprantame visus žingsnius ir žinome, kaip Jėzus dirba mumise ir elgesi su mumis, net jeigu mes krentame. Išnagrinėkime šios žingsnius, kuriuos Dievas davė mums savo žodyje. Kadangi jis laiške Filipiečiams 2 skyriaus 12-13 eilutėse per apaštalą Paulių sako: Taigi, mano mylimieji, kaip visada paklusdavote, tai kai būdavau tarp jūsų, tai juo labiau dabar, manęs ant tarp jūsų, atvaikite savo išgelbėjimą su baime ir drebėdami, nes tai Dievas, veikiantis jumise, suteikia ir troškimą, ir darbą iš savo palankumo. Labai dažnai žmonės patys bando save gelbėti, bando įveikti kliūtis, bando nugalėti, neleisdami Dievui dirbti juose. Tame nėra naudos, tai nesėkmė. Bet jeigu mes sužinosime, kaip paklusti Dievui ir leisime jam dirbti mumse, įmanoma nugalėti. Todėl labai svarbu suprasti abi dalis. Dievas turi vaidmenį, žmogus turi savo vaidmenį. Jeigu perskaitysite toliau, Dievo vaidmuo yra tame, kad veikti mumise, padėti mums nugalėti. Visas mūsų vaidmuo yra atskleisti tai, ką Dievas jau padarė mumise. Visa tai vyksta žingsnis po žingsnio. Jeigu mes nebendradarbiaujame su Dievu, kada jis bando atlikti savo darbą, jis negali eiti toliau. Ir jis toliau belsis į duris, maldaudamas ir prašydamas, ir bandydamas atkreipti mūsų dėmesį, kad mes galėtume bendradarbiauti su juo. Pirma, jis patrauks mus. Jono Evangelijos 12 skyriaus 32 eilutėje Biblija sako: O aš, kai būsiu pakeltas nuo žemės, visus patrauksiu prie savęs. Prieš jums gimstant, Dievas stengiasi padėti jūsų tėvams, patraukti juos prie savęs, kad jūs galėtumėte būti auklėjami krikščioniškoje šeimoje. Prisiminkime apie Joną Krikštytoją. Jo tėvai buvo visiškai pasišventę, buvo pripildyti šventosios dvasios, ir Jonas Krikštytojas buvo pripildytas šventosios dvasios nuo motinos iščių, ir jis vaikščiojo su Dievu. Jis turėjo didžiulį pranašumą, palyginus su vaikais, kurie gimė iš tėvų, kurie nevaikščiojo su Dievu. Kiekviena motina gali turėti šį pranašumą. Net jeigu jūs negimėte tokiuose namuose, Dievas traukia, nori, kad jūs ateitumėte ir turėtumėte glaudžių santykių su juo. Ir kada mes skiriame laiko, kad klausytis Dievo ir pažinti jį per žodį, tada jis gali patraukti mus dar arčiau. Taip mes iš tikrųjų galime ateiti pas jį. Skaitome Jono Evangelijos 3 skyriaus nuo 14 iki 17 eilutės. Kaip Mozė dykumoje iškėlė gyvatę, taip turi būti iškeltas žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Dievas gelbėja žmonės, o ne juos smerkia. Jis nori mus išgelbėti. Jis iš savo pusės daro viską, kas įmanoma, kad išgelbėtų mus, jeigu tik mes bendradarbiausime su juo. Taigi, pats pirmas dalykas yra padėti žmonėms pažinti Dievą, pažinti Jėzų, sužinoti, kaip stipriai jis myli mus, kaip stipriai jis rūpinasi mumis. Daugelis vaikų išaugo šeimose, kurie nebuvo iš tikrųjų mylimi. Ir jie negali suprasti to, kad dangiškasis tėvas juos myli ir kad Jėzus rūpinasi jais. Aš kalbėjusi su daugeliu tokių žmonių. Jiems buvo sunku patikėti. Ir jeigu jie negali tuo patikėti, tada Dievas negali jų iš tikrųjų patraukti, kaip jis to nori. Todėl labai svarbu dalintis su žmonėmis tuo, kaip stipriai Dievas mus myli. Jis trokšta mus išgelbėti, jo tikslas nesulaikyti mus nuo dangaus, o priartinti prie dangaus.
Bet jis negali išgelbėti mūsų nuodėmėje. Tai taip paprasta. Jis turi išgelbėti mus nuo nuodėmės. Biblija apie tai kalba labai aiškiai. Mato Evangelijos 1 skyriaus 21 eilutė. Ji pagimdys sūnų, kuriam tu duosi vardą Jėzus, nes jis išgelbės savo tautą iš jos nuodėmių. Jono Evangelijos 1 skyriaus 29 eilutė. Štai Dievo vienėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmę. Jis atėjo neišgelbėti mūsų nuodėmėje, bet atėjo išgelbėti mus iš nuodėmės. Jis atėjo, kad paimtų kartėlį, nepasitenkinimą, kad paimtų pyktį ir pavydą. Štai dėl ko jis atėjo, kad paimtų nuodėmę. Knygoje Rinktinės žinios 1 tomo 322 puslapyje parašyta. 30 gyvenimo žemėje metų jo širdis gniaužėsi nuo nepakeliamų kančių. Kelias nuo lopšio iki Golgotos buvo aptemdytas skausmo ir liūdesio. Nors jis nekentė nuodėmės pilną neapykantą, vis tiek prisėmė viso pasaulio nuodėmes. Ką jis padarė su jūsų nuodėmėmis? Jis priėmė nuodėmes į savo sielą, kad galėtų jausti kaltę už jas ir numirti už jas, tartum jos būtų jo paties. Kartais jauni žmonės sako, kad Jėzus neturėjo daug pagundų. Pažiūrėkite į pasaulį šiandien. Jėzus žinojo visas nuodėmes, visas žmonijos nuodėmes. Jėzus priėmė jas visas ant savęs ir tuo pat metu liko nekaltas. Jis žinojo jas, tarytum jas, jis jas padarė, tarytum atsidavė joms, kada patraukė į dykumą. Perskaitysiu tai iš pradžių. Kaltė už kiekvieną nuodėmę prislėgė sunkia našta ant dieviško pasaulio atpirkėjo sielos. Pikti kiekvieno Adomo sūnaus ir dukters kėslai, netyri žodžiai, nuodėmingi darbai, užtraukiant jo atpildą, nes jis užėmė nusidėjėlio vietą. Štai ką reiškia užimti nusidėjėlio vietą. Jis viską jautė, jis žinojo viską. Ir nors kaltė už nuodėmės nebuvo jo, jo dvasia buvo draskoma ir kentėjo po žmonių nusikaltimų našta. Ta, kuris nepažino nuodėmės, jis padarė nuodėmę dėl mūsų, kad mes jame taptume Dievo teisumu. Jis tapo nuodėmę, kad mes taptume teisiais. Nuodėmė nebuvo paprasčiausiai uždėta ant jo. Ne, jis turėjo pažinti ją. Ir tuo pačiu teisumas nepaprasčiausiai duotas mums. Ne, mes turime jį pergyventi. Jis atėjo, kad padarytų mus teisiais, o ne paprasčiausiai pavadinti mus teisiais. Tai iš tikrųjų, jis turėjo pajausti pasaulio nuodėmes iš tikrųjų. Skaitome. Kai tik Kristus įžengė į gundimų dykumą, pasaulio nuodėmės sunkumas užgulė jo sielą. Ir dabar jo veide atsispindėjo toks neišreiškimas liūdesys ir tokios dvasinės kančios. Jis jautė naikinančią pasaulį apėmusią nelaimių laviną. Jis jautė visą pasaulį valdančių iškreiptų troškimų ir nuodėmingų aistrų jėgą. Jis visą tai jautė. Visas šias nuodėmes. Taip jis galėjo mus išgelbėti. Kristaus žmogiška prigimtis pasiekė žmogiškos ydos gilumą. Tokiu būdu jis tapo nuodėmės nešėjų. Prieš tai, kada buvo vaikas, jis buvo susijęs su nuodėme kaip vaikas, bet kada jis prisėmė nuodėmę, kada jis pradėjo savo tarnavimą, pradedant nuo dykumos, jis turėjo žinoti, ką nuodėmė padarė žmonių gyvenimuose. Jis turėjo jausti potraukį nuodėmei. Paskutinėmis valandomis, kabodamas ant kryžiaus, jis pilnai išbandė tai, ką turi išbandyti žmogus, kada veržėsi prie nuodėmės, pats likdamas nenusidėjęs. Jis suvokė, kokiu blogu gali tapti žmogus, nusileisdamas nuodėmiai. Jis suvokė siaubingas Dievo įstatymo sulaužimo pasekmes. Viso pasaulio nusikaltimai buvo ant jo. Jis tapo nuodėme, kad mes būtume teisūs. Dabar, kai mes sužinojame apie Jėzų ir viską, ką jis padarė dėl mūsų, ką jis praėjo dėl mūsų, nesipriešinkime. Labai lengva priešintis. Ypač jeigu sužinote, kad esate prarasti. Aš nežinojau, kad esu prarasta. Metų metai šventoji dvasia bandė prisibelsti iki manęs. Studijuok. Dievas žinojo, jeigu tik aš sėščiau ir imčiau įdėmiai studijuoti, suprasčiau, kad esu prarasta. Bet aš buvau paprasčiausiai gera mergaitė. Aš niekada nejau į pasaulį, aš mėgau būti paklusni ir mano tėvai neturėjo jokių problemų su manimi.
Ir aš tai priimdavau kaip privalomą dalyką. Aš buvau krikščionė, aš buvau tiesiog gera mergaitė. Ir kada aš ištekėjau ir turėjau reikalų su vyru ir vaikais, tai man nebuvo taip paprasta, kaip kai buvau jauna mergina. Tada manyje buvo vidinis pasipriešinimas ir kažkokios problemos. Bet matote, argi kiti jų neturi? Ir aš lyginau save su kitais ir palyginus neturėjau didelių problemų. Aš nežinojau, kad nesu kelyje amžinybė. Ir šventoji dvasia bandė atkreipti mano dėmesį – studijuok. Bet aš buvau taip užsiėmusi darbu Dievui. Mano vyras visą laiką studijuoja, jis redaktorius, jis tarnautojas. Ir jis visą laiką buvo su knygomis, bet jis niekada netėjo ir nepasakė. Margaret, ar tu supranti tai? Ar tu kada nors išgyvenai naują gimimą? Ar tu žinai, ką tai reiškia? Ne, todėl kad jis pats šito nežinojo. Jūs galite studijuoti teologiją 20, 30, 40 ar net 50 metų ir niekada nerasti tiesos. Jums reikia studijuoti, kad rasti Dievą. Jums reikia studijuoti, kad sužinoti, kaip tapti krikščioniu. Tada jūs rasite. Ir kada aš studijavau, kad padėčiau savo tėvui, tada labai greitai atradau, kad aš neišgelbėtas žmogus. Ir tai nevyko iki to momento, kol mano tėvas nepaprašė pagalbos. Tada aš iš tikrųjų ėmiau studijuoti. Ir tada lioviausi priešyti. Ir tada šventoji dvasia galėjo mane paveikti ir labai greitai jį įtikino mane. Antras momentas. Jie įtikins dėl nuodėmės, dėl teisumo ir teismo. Gerai, jeigu aš padariau nedidelę nuodėmę, buvau apkaltinta. Aš žinojau, kad turiu išpažinti. Žinojau, kad reikia tai ištaisyti. Jeigu aš truputį pamelavau, kad apsiginčiau, žinojau, kad turiu tai ištaisyti. Taip ir dariau. Tai ne tiesiog nuodėmė, dėl kurios jį mus įtikina, bet teisumas. Ar mes turime dvasios vaisių? Ir kada aš studijavau, supratau, kad neturiu teisumo. Visas mano teisumas – tai tik savo pačios teisumas. Ir kaltinau kitus dėl savo nuodėmių, susierzinimo, nekantrumo ir pykčio ir priešinimosi. Aš neturėjau teisumo. Ir tada jį įtikino mane, kad aš nebuvau pasiruošusi teismui. Ir tada iš tikrųjų ėmiau ieškoti dėl savęs, ne tik dėl savo tėvo. Kadangi aš ieškojau, radau atsakymus. Jono Evangelijos 16 skyriaus 8 eilutė. Godėjas įtikins mus, pagal tai, kaip jis įtikina mus, ką mes turime daryti. Pripažinti mūsų kaltę. Nekaltik nieko, pripažink savo kaltę. Biblija sako, Jeremijo 3 skyriaus 12-13 eilutės. Eik šiaurės link, skelbdamas, sugrįžk nuklydusi Izraelio tautą. Aš nerūstausiu, nes esu gailestingas. Nepyksiu ant jūsų amžinai. Pripažink, kad viešpačiui savo dievui buvai neištikima ir nusikaltai, svetimaudama pažaliuojančiais medžiais ir mano balso neklausydama, sako viešpats. Liaukite kaltinti. Pasakykite, aš pasielgiau neteisingai. Jeigu manyje neteisinga dvasia, tai kas kaltas? Niekieno, o tik mano kaltė. Kodėl aš turiu nusidėti, jei kažkas kitas nusideda? Jeigu jie elgėsi neteisingai, kodėl aš turiu eiti ir padėti jiems elgtis neteisingai, pykdama ant jų? Matote, mes turime pagalvoti apie tai, kas vyksta. Kodėl aš turiu nusidėti, jeigu jie elgėsi neteisingai? Kodėl aš turiu naudoti šetonišką jėgą, kad juos pataisyti, vietoj Dievo jėgos? Ar suprantate? Viena jėga ar kita? Mes naudojame jėgą. Kada mes pykstame, mes leidžiame šetonui, šetoniškai jėgai kontroliuoti mus vietoj Dievo meilės. Tokiu būdu aš pripažinau savo nuodėmę. Aš pripažinau, kad buvau neteisi, klydau. Ir aš atėjau pas Dievą ir pasakiau, viešpatie, aš atsisakau savo teisės taip elgtis, kad turėti neteisingą dvasį. Viešpats atskleidžia mums mūsų kaltę, kad mes galėtume bėgti pas Kristų ir per jį galėtume taip tapti laisvais nuo nuodėmės. Nuo nuodėmės vergijos. Bet jeigu mes kaltinsime kitus, mes niekada nebūsime išvaduoti. Niekada. Tai neįmanoma. Todėl, kad Dievas negali šito padaryti. Mano tėvas visada kaltino kitus. Ir kaip Dievas galėjo jam padėti? Kaip jis kada nors galėjo tapti nugalėtoju? Tai buvo visiškai neįmanoma.
ir jis buvo gyvenimo gale. Tą sabatą mes susirinkome visi kartu ir kalbėjome šiomis temomis. Vakare dvi mano sesės pasakė, suklupkime šeimos rate ir išpažinkime vienas kitam, kur pasielgėme neteisingai vienas kito atžvilgiu, kad nieko nebūtų tarp mūsų. Jie giliai studijavo ir priejo prie gilios atgailos. Jie nenorėjo, kad būtų kokia nors kliūtis tarp jų sielos ir gelbėtojų. Taip mes suklupome ir viena iš seserų pažiūrėjo į tėvą, tikėdamasi, kad jis pripažins, kaip giliai jis buvo neteisus jos atžvilgiu. Bet jis nepajėgė šito padaryti. Jis neištarė ne žodžio. Bet jis žinojo, nežino, nežino. Kaltas žino, kokias nuodėmes išpažinti, kad jo širdis būtų švari prieš Dievą. Kodėl? Todėl, kad jo šventoji dvasia jiems sako. Šventoji dvasia juos įtikina. Argi tai nenuostabu, kad šventoji dvasia tai daro? Jeigu ji to nedarytų, mes ir toliau pateisintume savo nuodėmes. Bet kai kurie žmonės pateisina save bet kuriuo atveju ir pasilieka savo kaltę. Kada mano sesuo pažiūrėjo į tėvą, jis nepajėgė šito padaryti. Jis pašoko ir išbėgo į gatvę. Ir aš pašoko ir nubėgau paskui jį, kad apginti jį. Todėl, kad aš prisiminiau iš vaikystės, kad jeigu tėvui reikėtų prisimti kaltę, jis galėtų nusižudyti. Ir aš nubėgau paskui jį, pasivėjau į tamsoje ir apkabinau jo kaklą. Jis buvo aukštesnis už mane, ir aš tvirtai jį laikiau, ir aš meldžiausi, viešpatį, ką aš turiu pasakyti savo tėvui. Ir viešpats man davė stiprius žodžius, aš pasakiau, tėti, priežastis dėl ko tu tokioje įtampoje, kada visi vaikai parvažiuoja namo aplankyti tame, kad tu taip bijai, kad mes imsime kalbėti vieną su kitu apie savo vaikystę. Jis niekada nenorėjo palikti motiną vieną su mumis. Todėl, kad mes galėjome ko nors pasidalinti. Ir aš pasakiau, kad tu taip giliai skaudinai savo vaikus. Vienintelis vaikas, kurio tu neskaudinai, tai aš. Jis akimirksniu pagalvojo, o po to pasakė. Margaret, aš tave taip pat įskaudinau. Taip, aš atsimenu vieną atvejį, kada jis mane labai skaudino. Aš melžiau karvę ir viena karvė labai stipriai muistėsi. Man buvo apie 13 metų. Aš bandžiau išlaikyti pieno čiurkšlę, kad ji neišsilietų pro šalį, bet staiga netikėtai karvė pakėlė kanopą ir pienas išsiliejo. Mano tėvas ėjo su didžiulė virve ir trenkė ją man ir karviai. Jis buvo taip įpykęs. Mes negalėjome leisti netekti to pieno, kuris buvo išlietas. Bet ką galėjo padaryti maža mergaitė? Matote? Ir tėvas turėjo suprasti, kad aš stengiausi iš visų jėgų. Bet ne. Jei kas nors ėjo ne taip, jis netekdavo savi kontrolę. Ir kada aš tai pasakiau, jis pripažino, tave aš taip pat įskaudinau. Ką jis padarė? Ką jis padarė? Pripažino savo kaltę. Ir po to mes ėjome vidun į kambarį, kur nieko nebuvo. Ir jis paprasčiausiai išlėjo savo kaltę, pradedant nuo jaunystės. Jis pasakė, Margaret, kaltė naikina mane, padėk man. Ir aš negalėjau padėti jam. Aš nežinojau, kaip vesti nusidėjėlį kryžiaus papėdę. Aš nežinojau, ką jam pasakyti. Ir aš nieko nepasakiau. Ir aš išėjau namo, kad studijuoti, kad išsiaiškinti, ko jam reikia. Po 4 metų Dievas pasiuntė mane atgal. Bet to jis taip pat kruopščiai studijavo ir visa tai susijungė. Pripažink savo kaltę. Jis nekinojo pastarnauti prieš 2 metus iki tol, kai aš grįžau iš Indijos, ir jis paprašė tarnautojo dar kartą jį pakrikštyti, kadangi kalti jį naikino. Jis nežinojo, ką su tuo daryti. Ir tarnautės pakrikštėjo iš naujo, bet tėvas pasakė, kad kalti dar labiau padidėjo. Bet kokiu atveju parašyta, kad kaltas žino nuodėmes, kurias reikia išpažinti, kad jo širdis taptų švari prieš Dievą. Tie, kas nenuramino savo sielų prieš Dievą, pripažindami savo kaltę, neišpildė pirmosios sąlygos, kad būtų priimti Dievo. Pirma sąlyga – pripažink savo kaltę. Vienintelė priežastis, kodėl mums neatleidžiamos nuodėmes, o nuodėmių atleidimas reiškia, kad nuodėmes pašalintos, yra tai, kad mes neprisipažinome prieš jį, ką mes sužeidėme savo poelgiais, ką mes perverėme savo nuodėmėmis, kad mes kalti. Matote, mes kaltiname situacijas, mes kaltiname kitus žmonės.
Kaip mes galime išsivaduoti iš nuodėmės, jeigu mes tai darome? Tai neįmanoma, nėra jėgos. Todėl tai labai svarbu. Pripažink savo kaltę, kad tu sukilai prieš viešpatį Dievą. Atgaila, kylanti iš pačių sielos gelmių, atras kelią į širdį, kupina begalinės užuojautos. Rinktinės žinios, pirmas tomas, 326 puslapis. Viešpats arti tų, kurių širdis sudužusios, išgelbsti tuos, kurių dvasia nusižeminusi. Psalmynas 33 skyriaus 18 eilutė. Ateikite pas Kristų tokie, kokie esate. Žvelkite jo meilę iki tol, kol jūsų širdis nesuduš. Jeigu jūs nepasiruošę atiduoti jam savo širdį šiandien, padarykite tai. Eikite pas jį tokį, kokie esate. Studijuokite, kad pažintumėte jį, iki tol, kol jūsų širdis nesuduš. Iki tol, kol galėsite pripažinti, aš nusidėlis, aš pasielgiau neteisingai. Jeigu jūs dar to nesupratote ir neatėjote pas jį. Kad aš ėmiau suprasti šias temas, buvau pasiruošusi vykti pas tėvą. Aš meldžiausi, viešpatie, pasiūs mane pas mano tėvą. Bet aš noriu, kad tu padarytum taip, kad mano šeima pakviestų mane. Kad jie pasisiūlytų apmokėti mano kelionę iš Vašingtono į Britanijos Kolumbiją, kur jie gyveno. Aš netgi nepasakiau savo vyrui apie savo maldą. Aš tiesiog meldžiausi, kad viešpats viskam vadovautų. Aš noriu, kad tu pasiūstų mane, kada bus tinkamas laikas. Atidaryk man duris, kad aš galėčiau keliauti. Ir aš pasiruošiau. Aš susivedžiau nedidelį bloknotą, kuriame užsirašiau tai, ką sužinojau. Ir aš tikėjau, kad viešpats viską sutvarkys. Po poros mėnesių viena iš mano seserų paskambino ir pasakė: Margaret, padėk man. Kas atsitiko? Mano dukra pabėgo iš namų, 19-metė mergina. Ji vartoja narkotikus, ji susidėjo su kažkokiu vyru ir aš nežinau, ką daryti. Ir aš pasakiau: gerai. Tomas ir aš, Tomas mano vyras, mes mašiname viešpatį prieš porą mėnesių. Pajautėme, kad galime padėti nusidėjėliui pirmą kartą gyvenime. Ar gali jie atvykti mūsų aplankyti? Aš nežinau, kur jie, atsakė mano sesuo. Aš pasakiau: nepergyvenk, mes melsimės. Ir mes meldėmės, kad jeigu mes galime jai padėti, tegul Dievas atsiunčia ją pas mus. Po savaitės jie atvyko, vaikinas ją paliko, ji nežinojo, kur eiti. Ji grįžo pas motiną, mama jai pasakė, kad teta nori, kad jį ją aplankytų. Ir taip jie atvyko pas mus. Ji neatvyko, kad surastų Kristų. Jie atvyko, kad pakeistų aplinką. Ir kad aš pažvelgiau ją, mes bandėme truputį pakalbėti. Aš pagalvoju, gerai viešpatė, kaip tu padėsi tyčiausi spyrusiam, kaprisingam nusidėjėliui? Aš nežinojau kaip. Aš meldžiausi, kad tu viešpatė atverk jo širdies duris. Aš nežinau, kaip tai padaryti ir dėl to, kaip aš meldžiausi ir mes truputį bendravome, pasigirdo beldimas su duris. Aš priėjau prie durų, ten stovėjo 7 dienos adventistų tarnautojo žmona. Jie gyvena šalia mūsų, duris iš dešinės. Mes ką tik persikraustėme, mes jos gerai nepažinojame. Ir jį pasakė: Margaret, aš manau, kad tu ir tavo vyras atradote kažką tikro, realaus krikščionybėje. Aš taip pat noriu. Tu pasidalinsi su manimi? Taip, žinoma. Ir aš pakviečiau ją užeiti, ir mes susėdome. Ir mes kalbėjome apie tai ir apie Evangelijos jėgą. Ir visą tą laiką mano dukterėčia buvo kambaryje. Ir aš nepamokslavau jai, aš kalbėjau su šia moterimi. Ir mes nuostabiai pasikalbėjome. Ir kada moteris išėjo, mano dukterėčia pasisuko į mane ir pasakė: Teta, jeigu tiek daug jėgos Evangelijoje, tada yra vilties ir man. Aš pasakiau: kodėl tu taip kalbi? Jie atsakė: tu mane pažįsti, žinai, kokia aš užsispyrusi. Aš pasakiau, kad taip, aš žinau. Jį pasakė: aš stebėjau savo tėvus, jie nepasiekė pergalės. Aš stebėjau savo draugų tėvus, jie nepasiekė pergalės. Aš stebėjau savo dėstytojus, jos tėvas buvo mokytojas ir visus mokslo metus jį praleido krikščioniškoje mokykloje. Jį pasakė: aš stebėjau savo mokytojus, jie nepasiekė pergalės. Ir tada aš nusprendžiau, kad jie bandė visus tuos metus, kad pasiektų pergalę, ir jie iki šiol jos nepasiekė. Man geriau pasiduoti dabar iš karto ir mėgautis pasaulietišku gyvenimu. Ir tai aš darau. Ir jį pasakė: aš myliu nuodėmę, mano sąžinė daugiau manęs negraužė.
Bet jeigu tai, ką tu sakai, yra tiesa, tada aš turiu viltį. Ir galite įsivaizduoti, kaip aš pasijaučiu. Duris buvo plačiai atvertos, mes gerai pasikalbėjome ir aš su nekantrumu laukiau savaitės, kada galėsiu dalinti su ja. Bet sekančią dieną duris užsidarė ir aš neverčiau. Žinote, mūsų jaunimą verčia ir verčia būti gerais, daryti tai, kas teisinga. Bet ar mes jiems sakėme, kaip ateiti pas Kristų, kad jie nugalėtų ir kad jie galėtų turėtų jėgą? Niekas man nepasakojo, kaip ateiti pas Kristų. Ir aš šito nemokiau savo vaikus iki to, kol pati tai sužinojau. Aš sakiau jiems būti paklusniais. Ir jeigu jie neklausė, buvo baudžiami. Mes turėjome paklusnumą įstatymui, bet mes neturėjome paklusnumo tikėjimu. Mes nežinojome, kaip iškelti mūsų sielas, kad gauti jėgą iš aukštybių. Ir aš visu tuo pasidalinau su ja. Sekančią dieną duris užsidarė. Jie išėjo ir rado darbą McDonald'e ir jie gyveno savo gyvenimą. Mes gyvename Vašingtone ir mes nematėme jos labai dažnai. Ji būdavo savo miegamajame, o aš apačioje. Dažniausiai maitindavosi McDonald'e. Ji vedė netvarkingą gyvenimo būdą, o mes toliau meldėme, mes toliau tikėjome, kad Dievas ją pasiuntė. Kartą aš kalbėjusi telefonu su savo labai gera drauge tarnautojo žmona. Ji ką tik pabėgo su kitu tarnautoju ir paliko savo vyrą ir tris sūnus. Ir aš jaučiausi tiesiog baisiai. Aš mokiausi vienoje mokykloje su jais abiem. Ir aš maldavau juos, grįžk. Ne. Aš kalbėjau su ja telefonu visą valandą. Aš nepastebėjau, kad mano dukterėčia ėjo kambarį ir klausėsi mūsų pokalbio. Po to, kai aš padėjau ragelį, mano dukterėčia pasakė: Teta, aš pajutau tavo nusivylimą. Argi tu nenusivylusi manimi? Aš pasakiau: Viešpatie, pasakyk man ką atsakyti. Čia dar vienos atvertos duris. Aš pasakiau: Ne, aš nesu nusivylusi. Dievas turi toli siekiančius planus tau. Ir aš pasitikiu Dievu. Ir aš iš tikrųjų pasitikėjau. Jis su palengvėjimu atsiduso. Ji tapo atviresnė pokalbiui. Aš nesiruošiau jos spausti. Ji pasijautė dar laisvesnė ir mes dar kartą labai gerai pasikalbėjome. Bet sekančią dieną jie elgėsi po senovei. Po savaitės jie atėjo ir atsivedė jauną vyriškį. Ji pasakė: Teta, aš norėčiau, kad tu pasidalintum evangeliją su juo. Aš pagalvojau: Taip. Ji nuodėmėje su šiuo žmogumi, o dabar jie atėjo ir vaikšto ir nori, kad aš pasidalinčiau su juo evangeliją. Bet aš vis dėlto tai padariau. Mes susėdome, mes gerai su juo pabendravome. Jis buvo didelėje mistinės religijos įtakoje. Buvo labai sudėtinga prasimušti pro jo mąstymą. Bet vis tik po to, kai jis išėjo, aš jai pasakiau: Ką tu darai? Tu įtraukė jį į nuodėmę, tu praleidai išeiginę su juo, jis vedė žmogus, o dabar tu atvedi jį pas mane, kad aš paaiškinčiau jam evangeliją. Jis pasakė: Teta, aš žinau, kad žmonės turi užtektiną jėgų, kad išsigelbėtų. Visi išskyrus mane. Ir tada aš ėmiau melstis. Viešpatie, parodyk man, kur problema. Kodėl iki šiol nejaučia, kad gali būti išgelbėta? Yra daug jaunuolių, kurie nejaučia, kad gali būti išgelbėti. Mano sūnus nejautė, kad gali būti išgelbėtas, kadangi visi atstumdavo, kada jis buvo mažas. Jis negalėjo išmokti, jis negalėjo skaityti, jam buvo disleksija. Ir juos mokė žodžių prisiminimo metodų vietoj to, kad mokytų abecelę. Ir vargšas vaikas galėjo pamatyti tik dvi raidės vienu metu. Jis buvo atsilikęs. Kaip jis galėjo mokyti skaityti, prisimindama žodžius, kurių negi nematė? Ir jį žiūrėjo kaip į kvailą ir buką. Ir mokytojas stumdavo jį daugelį metų. Aš po truputį dariau viską, ką galėjau, kad padėti jam pereiti per tai, bet galiausiai, kada man visą tai atsivėrė, ir mes kalbėjomės, kažkas davė man knygą apie disleksiją. Aš pasakiau, štai kur jo problema. Niekas iš mokytojų šito nežinojo. Šiandien tai labai gerai tai nustato, bet tuo metu taip nebuvo. Aš nuėjau pas sūnų ir daviau jam perskaityti savo knygą aukštinkojimu. Ir pasakiau: Alanai, perskaityk tai man. Jis ėmė skaityti, jis ėmė juoknis, nes tai aukštinkojimas. Bet aš pasakiau, kad nieko baisaus, skaityk. Jis ėmė skaityti ir pasakė: Mama, aš galiu iš karto matyti visą eilutę. Matote, jis skaitė atvirkščiai.
Žmonių turinčių disleksiją akis juda priešingą kryptimį. Ir jie netgi nežinojo, kur priežastis, kad jie turi skaityti štai taip, o ne kitaip. Ir aš papasakojau jam, kame jo problema. Ir jis pasakė, mama, visi mane, kad aš bukas arba tinginys. Vienintelio žmogus, kuris ir toliau manimi tikėjo, buvai tu. Ir aš dėkoju Dievui, kad pabandžiau. Bet aš taip pat buvau griežtai su juo. Aš nuliūsdavau ir buvau nekantri. Bet iš savo pusės aš dariau viską, kas įmanoma, kad padėti jam mokykloje. Bet po to, kad aš sužinojau apie jo problemą ir sprendimą, aš padaviau jam knygą Amžių troškimas, lietuviškas leidimas vadinasi Su meilė iš dangaus. Ir pasakiau, Alanai, perskaityk šią knygą, ji padės tau. Galiausiai jis nusprendė, kad jis tai padarys, perskaitys knygą. Ir jis pasakė, kad Dievas jam padėjo ir nebuvo sunku skaityti. Kada jis baigė skaityti, atėjo pas mane ir pasakė, mama, argi nenustabu, kad Dievas myli mane. Iki tol, kol jūs negalėsite patikėti, kad Dievas myli jūs asmeniškai, kaip jūs galite atverti savo širdį, kad pilnai atiduoti save Dievui? Jūs negalite, todėl labai svarbu tai žinoti. Grįžkime prie mano dukterėčios. Aš ėmiau melstis. Viešpatie, parodyk man, kodėl iki šiol nejaučia, kad gali būti išgelbėta. Ir aš neradau atsakymą. Atėjo paskutinė jos buvimo su mumis diena. Jie atsisveikino ir aš meldžiausi. Viešpatie, prašau, parodyk man atsakymą. Ir Dievas man davė šiuos žodžius. Aš pasakiau, kad jeigu tu kada nors panorėsi sekti paskui jas, nepradėk nuo to, kad bandysi atsisakyti savo nuodėmių. Pradėk nuo to, kad sėdėti prie Jėzaus kojų. Pažink jį. Praleisk valandą su juo per Dievo žodį ir leisk jo dvasiai dirbti su tavimi. Ir tai yra tai, ką mes skaitėme. Ateikite pas Kristų tokie, kokie esate, ir žvelkite į jo meilę tol, kol jūsų širdis nesuduš. Ji nepasakė, kad tai padarys. Ji nepasakė, kad nori sekti paskui Jėzų. Tiesiog ji išvyko namo. Ir mes toliau meldėmės. Po 2 mėnesių ji paskambino ir pasakė, Teta, aš padariau tai, ką tu man sakėjai padaryti. 2 mėnesius aš sėdėjau prie Jėzaus kojų. Aš praleido visą savo valandą skaitydama Bibliją ir pranašystės dvasę, tai yra Ellen White knyga. Ir ji pasakė, kad sunkiai gali patikėti, ką Dievas daro. Visa mano širdis ir protas siekia Kristaus. Ir manęs net nedomina nuodėmė. Kas tai padarė? Dievas tai padarė. Kodėl? Kodėl jis negalėjo to padaryti anksčiau? Ji jo nepažino. Ji turėjo pažinti jį. Ji turėjo leisti jam darbuotis jo širdyje. Kad taip jis galėtų atvesti ją į visišką atsidavimą. Jis davė jai atgailą. Matote, atgaila tai Dievo dovana. Jūs negalite jo atlikti savo širdyje, bet Dievas gali tai padaryti. Ir mes skaitome tame pačiame pasisakyme. Štai dorybė, kuri išeina tiesiogiai iš Jėzaus, sustiprina širdies siekimą nusisukti nuo nuodėmės ir prisitvirtinti prie tiesos. Tai Kristaus dorybė, kuri daro atgailą nuo širdžia ir tikra. Ir taip ji išgyveno tikrą atgailą, ir jos mama pamatė pasikeitimus joje. Po 2 savaičių jos mama paskambino man ir pasakė, Margaret, tai ką sužinojo mano dukra, aš taip pat noriu sužinoti. Ar galėtum atvykti į vakarus, jeigu aš apmokėsiu tavo kelionę ir mus šito išmokyti? Aš buvau taip sujaudinta, todėl kad dabar durys buvo atidarytos, kad aš galėčiau vykti pas savo šeimą ir pasidalinti su ja. Ir po to kitas brolis paskambino ir pasakė, Margaret, aš girdėjau, kad tu atvyksti į Vola Vola, kad pasidalinti su šeima. Ar galėtum taip pat atvykti į Britų Kolumbiją, jeigu aš apmokėsiu tą kelionės dalį? 2 skambučiai, po kurių sekė 3. Ir aš pasakiau, kad galiu vykti pas visą savo šeimą. Dievas tai surengė. Ir aš pasidalinau su jais tuo, ko pasidalinsiu su jumis likusį laiką. Jis duos jums atgailą, tai Dievo dovana. Ir po to jūs galėsite išpažinti ir palikti savo nuodėmes. Ir kada jis duos jums atgailą, jis dirbs jūsų širdyje taip, kad jūs daugiau nebenorėsite nusidėti, kaip jis padarė su mano dukterėčio širdimi. Tada visai nesunku palikti jūsų nuodėmes ir ateiti ir išpažinti ir elgtis teisingai.
Dieviškas liūdesys gimdo atgailą išgelbėjimui, dėl kurio nereikia gailėtis, o pasaulio liūdesys gimdo mirtį. Antras laiškas Korintiečiams 7 skyriaus 10 eilutė. Dauguma žmonių turi pasaulio liūdesį. Kas yra pasaulio liūdesys? Jums blogai, nes jūs kažką įskaudinote, bet ne todėl, kad tai įskaudino Jėzų, ne todėl, kad jūs iš tikrųjų norite nusisukti nuo nuodėmės. Tikra atgaila priverčia mus norėti nusisukti nuo nuodėmės ir atiduoti ją Jėzui. Skaitome Patarlių knygos 28 skyriaus 13 eilutę. Kas slepia savo nusikaltimus, tam nesiseks, o kas išpažįsta ir atsisako jų, susilauks gailestingumo. Išpažįsta ir palieka. Tai labai didelis žingsnis. Ne tik išpažinti nuodėmes ir palikti, bet atiduoti savo širdį Jėzui. Čia įvyksta pilnas paklusimas. Todėl, kad tik palikti vieną ar dvi nuodėmes nepakanka. Jis sako, atiduokite man visą širdį. Man reikia jūsų, man nereikia tik jūsų nuodėmių. Kristus gali apvalyti visus ateinančius pas jį su tikėjimu. Jis apvalys juos nuo bet kokio suteršimo, jeigu jie jam leis. Bet jeigu jie kabinasi už savo nuodėmių, jie negali būti išgelbėti. Nes Kristaus teistumas neuždengia neatgailaujančių nuodėmių. Kas yra atgaila? Pasakyti, Dieve, štai aš pasiruošęs tai palikti. Kristus niekada neuždengia nuodėmių mumise. Jis pašalina nuodėmę, po to jis uždengia mus savo teisumu. Nuvelka suteptą drabužį, aprengia baltų drabužių. Biblija sako, iš pradžių jis turi nuvilkti nešvarų drabužį. Tai knyga paslėpti lobiai. Yra daug tokių, kurie bando įvykdyti reformą, ištaisydami vieną ar kitą blogą įprotį. Ir tokiu būdu jie nori tapti krikščioniais, bet pradeda nuo neteisingo žingsnio. Pirmiausia, turi būti padirbėta su širdimi. Mūsų pirmas darbas. Daugelis žmonių palieka visas galimas pasaulio nuodėmes, bet jie niekada nepalieka širdies nuodėmių. Jie niekada neatiduoda širdies. Mano sūnau, atiduok man savo širdį, tai iš knygos Kelias pas Kristų. Visa širdis turi būti atiduota Dievui, kitaip mumise niekada negalės įvykti pasikeitimas, kurio pagalba mumise būtų atstatytas panašumas į jį. Savo prigimtimi mes svetimi Dievui. Šventoji dvasia taip apibūdina mūsų būklę, mirė dėl nusikaltimų ir nuodėmių. Šėtonas tvirtai laiko mus savo tinkluose. Mes gimė pražuvusiame pasaulyje. Jeigu mes netiduodame savęs Kristui, automatiškai esame šėtono vergai. Dievas nori mus išlaisvinti ir išgydyti, bet kadangi tam reikalingas esminis mūsų prigimties pakeitimas ir atnaujinimas, mes turime pilnai paklusti jam. Kova su savuoju aš tai pats didžiausias mūšis, kokį kada nors teko kovoti žmonėms. Žinote, labai paprasta palikti šitą ar šitą nuodėmę. O kaip dėl mūsų ego? Kova su savuoju aš tai pats didžiausias mūšis. Kad palenkti savąjį aš, pilnai paklusti Dievo valiai, reikia dėti pastangas. Bet siela turi paklusti Dievui prieš tai, kada ją bus galima atnaujinti šventume. Iki tol, kol Dievas galės jums duoti naują širdį, naują protą, jūs turite atiduoti jam senąjį. Tai skamba logiškai, argi ne? O mes turime ateiti ir pasakyti, štai aš viešpatį, priimk mane tokį, koks esu. Aš atiduodu visą save tau, aš atiduodu tą visas širdies nuodėmes, aš atsisakau visų savo teisių elgtis pagal savo senąją prigimtį. Štai ką reiškia numirti savo, palikti savo teisę, elgtis pagal šėtono principus. Biblija sako Efeziečiams 4 skyriaus 22-24 eilutės. Privalu atsižadėti senojo žmogaus ankstesnio gyvenimo būdo, žlugdančio apgaulingais geismais, atsinaujinti savo proto dvasioje ir apsirengti naujų žmogumi, sutvertų pagal Dievą teisume ir tieso šventume. Tai naujas kūrinys. Kiek laiko reikia Dievui, kad sukurti naują širdį ir naują protą? Jis ištarė žodį. Taip, tai atgamtiška, tai stebuklas. O kiek laiko reikia žmogui, kad ateiti tam, kad paklusti, kad atlikti atgailą? Tai gali tęstis metų metus. Nebūtinai taip turi tapti,
būti, taip turi būti. Kada mano dukterėčia suprato ir leido Dievui dirbti jo širdyje, jie atėjo pasiruošusi, noriai. Tai buvo antgamtiška, Dievas ją vedė. Bet jeigu mes ir toliau priešinamės ir neleidžiame šventajai dvasiai darbuotis mumise, tai gali užimti daug laiko. Ir kai mes suprantame, kaip tai vyksta, mano Anyta šito nesuprato. Ji tapo adventiste, kada mano vyrui buvo 11 metų, bet ji niekada nesuprato. Ir kada mes tai supratome, mes nuvykome pas ją, mes bandėme pasidalinti su ją. Ji negalėjo suprasti, ji nepajėgė suprasti. Ji buvo jau labai garbingo amžiaus. Ji buvo senelio namuose, ji ten buvo nuo to laiko, kai mes išvykome į Indiją. Ir mes negalėjome jai paaiškinti, kad ji suprastų. Vėliau žmogus išgelbėjimo armijos, tarnautojas išgelbėjimo armijos, jie lankė visus pagyvenusius žmonės senelių namuose, jis jos paklausė, ar jūs atidavėte savo širdį Jėzui? Ji pagalvojo, ji nežinojo. Jis pasakė, ar norite padaryti tai dabar? Ji atsakė, taip. Ir ji tapo visai kitų žmogumi. Senelių namuose jie vadina moterimi stebuklu. Ji tapo visiškai kita. Ji galiausiai atidavė savo širdį. Jie ėmė skaityti Bibliją, gėdoti himnus, ėmė kažką daryti. Jei tada buvo 93 metai. Kada mes atvažiavome jos aplankyti, mes akimirksniu pamatėme, kad kažkas jai nutiko. Ji tapo kitų žmogumi. Ji patyrė atgimimą. Ji išgyveno iki 104 metų. Todėl nesvarbu, kiek jums metų. Bet jūs turite ateiti ir turite tikėti. Jūs turite atiduoti. Ir Dievas gali jūs prie to atvesti, jeigu jūs praleidžiate laiką su juo tokie, kokie esate. Paprasčiausiai praleiskite daug laiko su juo, ir jis sudaužys jūsų širdį ir atves jūs į atgailą. Jis atves jūs iki to momento, kada jūs panorėsite palikti savo aš. Ir tai nebus per daug sudėtinga. Biblija sako laiške romiečiams 6 skyriaus 11 eilutė. Taip ir jūs laikykite save mirusiais nuodėmiai, o gyvais Dievai Kristuje Jėzuje, mūsų viešpatyje. Ir mes panorėsime ateiti į kryžiaus papėdę. Mes pratęsime rytoj. Te palaimina jūs viešpas, kada jūs mąstysite apie šias tiesas. Ir leiskite jam, jeigu jūs dar netėjote į kryžiaus papėdę, leiskite jam jūs ten nuvesti. Pasimelskime. Dangiškasis Tėve, dėkojame tau, kad tu mus taip stipriai myli ir nepalieki mūsų. Tu ir toliau darbuojasi kiekviename iš mūsų. Padėk kiekvienam iš mūsų sužinoti ir suprasti savo būklę ir iš tikrųjų pašvęsti save tau. Dėkojame Jėzaus vardu. Amen.